Labas vakaras, sveikinamės su jumis iš Uostamiesčio, iš Švyturio arenos ir šį vakarą čia karaliaus ne kas kitas kaip jo didenybė krepšinis. Tai Klaipėdos Neptūnas Utenos Juventus žinų priešininkų komandoje. O kitai, oi, čia bus du taškai, Mažyka iš pokrepšio 2-0, nori triškinamų pergalių. Aišku, vargu ar to mes galime tikėtis. Čia iš toli yra Šonas Brodusas. Vieną kitą situaciją, galbūt ir kažkokį mini spaudimą kūrė. Čia Mažyka ir labai gerai žaidžia. Komandos šiose rungtynėse geros tikrai geros nuotaikos. Čia toks sudėtingas metimas. Tiek gybiau. Oi, Brodusas. Oi, man patiko. Gartasimas, Mustafa Šakūras, jo greitas. Šeimas į polimą ir du taškai. 3-2, reikia mesti Dapkus iš toli. Opa, Girdžiūnas. Oi gerai žaidžia, oi gerai, suranda dabar. Kevičius, smagus reidas ir pataiko. Dainius Adomaitis rodo, ką reikėtų daryti. Simas, labai puikus reidas. Gailius, Šikšnius gerai ginasi, bet oi, koks perdavimas, neliubovas. Gailius 2-2, puikiai su Neliubovo. Tokio baisaus nebuvo. Čia neblogai metamas kamuolys, Neliubovas 2-3 varžovus, 2-1. Mažyka, kaip išdūrė varžovus. Zavackas, šiek tiek ranka atsistumė varžovą. Brautisas, visai neturi kaip išmesti, dabar galbūt. Pataiko Rašonas Brautisas, savo tikrojo veido. Šiame sezone nesame matę jį žaidžiant ir tiesiog nerealiai, o čia pataiko Gailius. Bet didžiai taškų dalį surinko būtent rungtynį pradžioje. Gerai žaidžia 2-2 ir Vaidas. Geras Šikšniaus perdavimas. Oi, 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 kaip gražu. Nugara prieš Dimšą. Galima žaisti toliau ir čia koks įspūdingas dėjimas Braudusas su Šikšniumi. Stanionis. Geras, geras Stanionio reidas. Gerai išmetamas kamuolys, Neliubovas. Braudusas, jo metimas iš vidutinio nuotolio. Ar Utenos Juventus komandai, plus vienas šeimininkams, Braudusas ir vėl. Oi, kokie lengvi taškai, Egidijus Dimša iš pokrepšio. Dviejų kokių svarbių kamuolių nenusijama dabar iš eilės. Juve, čia taškai skaitomi. Zavackas, laiko nėra, metimas. Kamuolys krie pro šalį, Gailius pataiko. Ir tas nurodymas buvo geras, čia Gailius. Oho, koks dėjimas, tačiau laikas baigėsi ir triumfuoja. Ne tik idėjas Gailius ir ko, triumfuoja Utenos Juventus. 71-69, puikus krepšinio spektaklis, puikus šis vakaras Švyturio arenoje. Ir sveikinimai Utenos Juventus.